Rungtynės nemanau, kad nieko nereiškia, nes nežinom rezultato, kaip ten Šiauliai su Neptūnu sužaidė. Bet aišku, tas ir buvo kalbėta prieš rungtynės, kad turim ir savo pirmiausia pagarbą parodyti, ir žiūrovam pagarbą parodyti, kaip ten jau susiklostytų, bet komanda turi kovoti, rodyti charakterį. Manau, šiandien tai pavyko. Toks sezonas su Bangų, nemažai keitėsi treneriai, viskas vyko taip vat, ir gale įdomiai, bet galiausiai kaip jūs įvertintumėte tai, ką pavyko šį sezoną Kėdainių Nevėžį nuveikti? Na, aš manau, tą tikslą patį minimumą kaip ir pasiekėm, o maksimumą nepasiekėm, neišėjom į play-offus. Kaip galvojat, ko pritrūko, vat, kad būtų komanda atkrintamosiuose? Aš manau, pritrūko, kad mes buvo pas mus, aš skaičiuoju visą laiką kaip treneris ratais, kiek pergalių yra ir trečias ratas pas mus išėjo tuščias, be pergalių, kaip ir dabar pas Pasvalį, turbūt ketvirtas, kiek suprantu, irgi be pergalių, jeigu jie turėtų pergalių, gal turėtų šansų. Gal turėtų šansų dasivyti, kažkiek tai, aišku, galėjom kabintis į pliofus, bet paskui kitas jau tikslas buvo, kad ne paskutinė būti. Na, dar truputį kalbant apie Pasvalio komandą, jūs nustebino, kaip iš esmės ketvirtajame rate pasikeitė šitą komandą visiškai be pergalių ir kartais net ir be didelio noro, ką Gediminas Petrauskas akcentavo? Na, aš pats dirbau Pasvalį, nežinau, gal gali viena būti iš tų priežasčių, kad mažam miestelį yra daug komandų užsieniečių, jums sunku gyventi, jų sezono gali, gal aš šiek tiek spaudžia smegenis, to sindromas mažo miestelio, aš nežinau, čia klausimas Petrauskui, bet tai, matyt, jie irgi pralaimėjo rungtynių keliais taškais, kaip šiandien ten eilė, matyt, tai buvo, nežinau, geriau jie matyti. Jūs pats ir komandos vienas vadovų, klubo vienas vadovų ir komandos treneris, kaip savo ateitį matot Kėdainiuose? Nežinau, tai baigsis, sezonas baigės, kažkiek tai pailsėsim, paskui šnekėsime apie ateitį. Pačiam būtų priimtina tęsti vyriausio trenerio darbą? Man priimtina ir tas, nežinau kaip susiklosti, norint tęs darbą turi kaip ir, aš nelabai noriu žaisti visą laiką dėl tų paskutinių vietų, turėtų komanda galbūt geriau kažkaip sukomplektuota. Nu, sunku dabar pasakyti, nenoriu tai gilintis. Tai treneri, daug ir jūsų emocijų pareikalavusios rungtynės, dėl ko labiausiai šiandien pykot, šaukėt? Tai aš manau, kad mums tas visas ketvirtas ratas, kuris bliko be pergalių, yra labai panašus. Mes, kaip ir atrodo, randam rungtynėse kažkokį tai raktą, kaip galim žaisti, bet atsiranda momentas, kai ar varžovas pakeičia ar gynybą, ar tiesiog agresyvumą, ir mes kažkiek, tai kai mums yra sunku, mes daugiau pradedam žaisti po vieną, dingsta tas komandinis krepšinis, dingsta tie vadinami ekstra perdavimai, ir tai šiandien vėl mes kaip ir žinojom, kad taip gali atsitikti, kad kažkurio momentu susidursim su kitokia gynyba ir varžovas pradės pataikyti, ir tiesiog vėl eilinį kartą ketvirtam rate mes su to nesustvarkėm. Ką anksčiau tikrai neblogai darydom, išspręsdom tuos klausimus šiek tiek komandiškiau. Dabar daugiau buvo individualaus žaidimo, kuris neveikė šiandien. Nuo pirmo kėlinio vidurio kaip ir kontroliavo situaciją ir trečiojo kėlinio pabaigoj ir ketvirto pradžioje pralaimėjo atkarpą 15-0. Taip. Tai pradėjo Skučo nesportinė pražanga, dar prieš tai Frankės klaida. Bet kuriuo atveju komanda subirėjo per super trumpą atkarpą. Ką tai sako apie Pasvalio komandą? Sako, kad gali greit subirėti. Ne, aš sakau, tai čia yra mūsų ta liga, kurią mes turim visą ketvirtą ratą. Ir iš tikrųjų čia yra mano darbas ją išgyvendinti ir išgydyti. Tai turim kelias dienas geras iki play-offų, turim to laiko ir atsigauti ir pabandyti susitvarkyti tos dalykus. Tai tą ir darysim. Daug dabar turėsit poilsio laiko. Kaip darysit, kaip naudosit tą laiką? Gal keliausit į Druskininkus pailsėti? Ne, į Druskininkus nekeliausim, bet turėsim dabar kelias dienas laisvas, tada pakeisim aplinką, nuvažiuosim į kitą vietą, tiesiog pakrauti batareikas ir orientuosimės į varžovą. Žinom varžovą, jau kaip ir jie dar žais kelias rungtynės, tai mum tas svarbu yra sekti jų žaidimą, ruoštis, paruošti geriausią rungtyninį planą ir jį bandyti vykdyti.
Tas ketvirtas ratas turbūt kerta ir komandai per psichologiją nemenkai. Kas kelia didžiausią nerimą prieš play-offus? Tai tas ir dalykas turbūt ir yra, žinot, nori laimėti kelis mėnesius žaidį ir atrodo ir vienos rungtynės ir kitos ir jeigu taip žiūrint ir su to pačiu Lietkabeliu ir su Rytu ir su Dzūkais, kur, nu, aš sutinku kelias rungtynės pralaimėjom beviltiškai, kur net nebuvo jokių variantų kabintis. Kitos rungtynės atrodo, kad kaip ir viskas neblogai, bet tam tikrų momentų pametam ritmą ir vat reikėjo mum tų iki play-offų tų gerų rungtynių, kad pajausti kontrolę keturis kėlinius, to negavom, tai dabar turim viską daryti, kad atsinešti tokį bandymą ir rasti būdą keturis kėlinius gero žaidimo play-offuose.